Sveiki visi, su jumis Povilas iš divai.lt. Povilai, ką daryti, jeigu aš per vėlai supratau, kad reikia investuoti? Tokį klausimą girdžiu dažnai. Aš ir pats gailiuosi, kad dividendinį investavimą atradau tik 2018 metais, nors su finansų rinkomis aktyviai draugauju dar nuo 2008 metų. Aktyviai užsiimdamas tradingu, nepainiojom su investavimu, ne? Iš kitos pusės pastoviai bendraudamas su investavimu besidominančiais jaunuoliais, tarp tokių ir mano sūnus, matau, kad dažnai dėl savo karštakošiškumo jie renkasi savo amžiui nelabai tinkamas dividendinės kompanijas. Aš visada sakau, dividendinis investavimas tampa beprasmišku, jeigu į portfelį pasirinkta dividendinė kompanija nesiruošia pastoviai kelti dividendų išmokas. Maža to, dividendinės išmokos turi didėti pakankamai greitai, kad galima būtų pilnavertiškai džiaugtis savo dividendiniu portfeliu. O bet tačiau kyla klausimas, o tai koks dividendų augimo greitis yra sveikas ir teisingas? Taigi šiame video epizode noriu Jums pasiūlyti dividendinių investuotojų gradaciją pagal amžių. Tai yra, noriu pasidalinti su Jumis savo mintimis, kokio tipo dividendinės kompanijos turi dominuoti skirtingo amžiaus žmonių portfeliuose. Dažnai stebiu situaciją, kai vis siūlomas kažkoks tai produktas, kuris atseit turėtų tikti visiems ir bet kokio amžiaus žmogui. O ir kartais matau diskusijas socialiniuose tinkluose, kur žmonės bendrauja tarpusavėje ir dažnai pamiršta tokį vieną dalyką, kad negali bet koks instrumentas tikt visiems. Kiekvienas žmogus turi suprasti, kokia yra jo situacija, kad nesigautų štai tokios situacijos, kaip štai čia paveiksliukė, ne? Kai visiems duodamas tas pats egzaminas ir tada sakoma, na, dabar visi turit užlipti ant medžio egzaminas. Ne? Labai būtų įdomu pasižiūrėti, kaip žuvytė užliptų ant medžio. Tai va, nesvarbu, ar esate jaunuolis, ar esate jėgų žydėjimo amžiuje, ar jau skaitote save gyvenimą mačiusių senjorų, žiūrėkit šį video epizodą iki galo. Mano siūloma gradacija pagal amžių leis Jums susiorientuoti, kokioje situacijoje esate pats ir padės Jums sugalvoti ilgesnę strategiją savo portfeliui. Taigi pasidarom kavos arbatos, įsitaisom patogiai ir pradedam. Prieš tęsiant svarbu paminėti, viskas, ką tu jau išgirsit, yra mano asmeninė nuomonė, paremta mano asmeninė patirtim. Man teks paminėti kai kurias kompanijos, kurios šiuo metu yra mano dividendinėme portfelėje ir tai, kad jos paminėtas šiame epizode, negalima traktuoti kaip patarimą pirkti arba parduoti minėtų kompanijų akcijas. Jeigu jūs priimat sprendimą investuoti arba neinvestuoti savo pinigus į atskirą kažkokį investicinį instrumentą, turite vadovautis nuosavų dividendinio investavimo veiksmų algoritmų. Kitaip galite atsidurti situacijoje, kuri vadinasi visi šoko iš 10 aukšto, tai ir aš nusprendžiau nušokti, ne? Arba kaip štai paveiksliukė matosi, dažnai aš girdžiu, kad žmogus sako, pasižiūrėjau vieną youtuberį, jisai ten labai gražiai pasakoja apie kažkokią tai vieną kompaniją ir susigundžiau daug neanalizuodamas, jisai pasakoja, turbūt jisai žino, tai nusprendžiau nusipirkti. Tai kad taip nebūtų, visada galvokit savo galvą ir visada naudokit savo veiksmų algoritmą. Be to, visada visiems sakau, jeigu jau nusprendėt užsiimti investavimu, tai turite iš pradžių susitvarkyti su savo asmeniniu biudžetu, kuriame jums turėtų atsirasti atskiras pinigų krepšelis pavadinimu atlaisvinti pinigai investavimui. Investavimui turite skirti tik tuos pinigus, kuriuos nebijot prarasti. Nepamirštam apie rizikas. Na, o jeigu peržiūrėjus šį epizodą, pamatysit, kad jums šis epizodas atnešė naudos, tai geriausias būdas atsidėkoti man, tiesiog pasidalinti šio video epizodu su savo draugais, kuriems šis epizodas gali būti naudingas. Taigi, su rizikos įspėjimu išsiaiškinom, grįžkim tada prie epizodo temos. Kas pakankamai ilgai stebit šį YouTube kanalą arba jau pabaigit divai mokymus, žinot, kai į mano akiratį patenka kažkokia tai kompanija, apie kurią aš pirmą kartą girdžiu, prieš imantis išsamesnės tos kompanijos analizės ir sprendžiant, ar man verta skirti laiko tos kompanijos analizai, aš greitai patikrinu du rodiklius. Tai yra, kokia yra startinė dividendinė grąža, tai yra tas vadinamas dividend yield. Ir kitas rodiklis, kurį aš greitai pasižiūriu, tai yra kaip greitai kompanija kelia dividendus. Kalbam būtent apie CAGR rodiklį. Tai yra rodiklis, kuriuo matuojamas dividendų kelimo greitis per 3, 5 ir 10 metų įprastai. Tokius duomenys galima surinkti. Šios duomenys galite labai greitai surasti apie bet kokią kompaniją. Štai, jeigu pirmą kartą girdite apie tokį rodiklį, tai tiesiog nueinam į Seeking Alpha, išrinkam bet kokią kompaniją, nueinam į dividendų augimas ir štai čia matot. 3 metų, 5 metų ir 10 metų vidurkis. Kas esat visiškai naujokai ir jums reikia daugiau informacijos, kas tas CAGR, tai paspauskit greitai pauzę, 3 minučių paguglinimo pakaks jums, kad išsiaiškinti. Tai kai aš greitai patikrinu ir žiūriu, kad šitie du rodikliai ir jų dinamika mane tenkina, arba teisingiau būtų pasakyti, kai šitų dviejų rodiklių dinamika ir balansas tarp jų mane tenkina, tada aš jau skiriu tai kompanijai daugiau dėmesio, pasakoja per savo dividendinio investavimo veiksmų algoritmą ir jau mano algoritmas parodo man,
ar ta konkreti kompanija turi teisę atsidurti mano portfelį ir kiek vietos mano portfelį jį galėtų užsitarnauti. Tai vat būtent šiuos du paprastus rodiklius mes šiandien ir paimsim, kad sugrupuotų visus investuotojus į 3 amžiaus grupės. Balansas tarp šitų 2 rodiklių. Taigi pirma grupė bus jaunuoliai, tai yra visi investuotojai, kuriems dabar yra tarp 17 ir 37. Įprastai, kai jaunuoliui mažiau negu 17, tai ten jau stipriai įsivelia tėvai į procesą. Antra grupė yra tie, kuriems dabar yra tarp 32 ir 52. Juos mes pavadinkim jėgų žydėjimo amžiaus žmonės. Na ir trečia grupė yra visi, kam yra virš 7 ir iki mirties. Kai kuriem Dievas skiria iki 60, kai kuriem ir visus 100, savame suprantame, aš visiems linkiu kuo ilgiau gyventi, bet dar labiau linkiu kokybiškos senatvės. Taigi šios grupės atstovus mes pavadinkim senjorai. Jūs turbūt pastebėjot, kad persipina čia po 5 metus. Tyčia taip surūšiavau, kad liktų tam tikras lankstumas tiems, kas nėra tikras, prie kokios grupės save norėtų priskirti. Aš pats, kad ir kaip norėdamas laikyti save jaunuolių grupės atstovų, bet man yra jau 41, todėl realybė yra tokia, kokia yra. Turiu save priskirti prie tų, kas yra dabar pačiame jėgų žydėjime. Nelabai kukliai nuskambėjo, bet ką jau padarysi. Kiekviena iš šių amžiaus grupių svarbu pasirinkti optimaliausią dividendų grąžos ir dividendų kilimo greičio balansą. Tai, kas tinka ir optimalu rinktis jaunuoliams, gali būti pavojinga ir kaip minimum neverta rinktis seniorams. Ir atvirkščiai. Taigi pakalbam apie kiekvieną grupę atskirai. Pradėkim nuo jaunuolių. Akivaizdžiai jaunuoliai turi didžiausią laiko atsargą. Tai yra jaunuolių investavimo laiko horizontas yra 30 ir gal net 40 metų. Kaip žinia, geometrinė progresija labiausiai žydi, kai jai duodama pakankamai laiko, todėl jaunuoliai šiuo atveju turi tokį privalumą. Ir atitinkamai jaunuoliams reikia labiau koncentruotis į tas kompanijas, kurios galbūt moka mažesnį starto dividend yieldą, bet dividendų politikoje matosi, kad kompanija dideliais ir kartais milžiniškais greičiais kelia dividendus. Taigi aš čia akcentą daryčiau kompanijoms, kurios moka nuo pusės arba netgi 0,1, bet aš parašysiu nuo pusės iki 2%. Ir CAGR, tai yra dividendų kelimo vidurkis, šiuo atveju turėtų būti minimum 10%, o dar geriau, kad būtų kokie 15 link 20%. Nors jeigu jūs patys pabandysit pavartyti kompanijas, pavartyti Seeking Alpha tinklapį ir va štai šitos rodiklius pasižiūrėti skirtingoms kompanijoms, jūs pamatysit, kad kuo mažesnis įėjimo yieldas, tuo įprastai didesnį dividendų kilimo greičio galima sulaukti iš kompanijos. Bent jau aš tokių kompanijų ieškočiau, jeigu būčiau jaunuolis dabar. O taip pat atkreipčiau ypatingą dėmesį toms kompanijoms, kurioms matosi dividendų kilimo greičio įsibėgėjimas. Tai yra, kai jūs pažiūrite štai 10 metų, 5 metų, 3 metų CAGR, visada palyginus šitos 3 periodus, jūs pamatysite tendenciją. Tai yra, ar dividendų augimas lėtėja, ar didėja, ar tiesiog stabilus stovi vietoj. Įprastai mes turėsim labai mažą įėjimo dividendinę grąžą, kaip minėjau, nuo 0,5 iki 2%, bet dividendų išmokos kasmet vis didės ir mažo to pats tas didėjimas didės. Gaunasi toks sviestas sviestuotas, bet mes matysim tokią įsibėgėjimo kreivę. Paimkim štai už pavyzdį, tarkim, Williams-Sonoma kompanija. Kaip matot, jų starto dividend yieldas yra labai mažas, 1,4–1,5%. Atrodytų visiška tragedija ir galima pagalvoti, kam iš vis tokią kompaniją rinkti savo į portfelį. Kokių čia dividendų įmanoma iš vis uždirbti. Investuoja 10 000 pinigų, iš jų 1,5% 150 pinigų ir tai per metus. Tai yra turim 12,5 pinigų per mėnesį. 12,5, tarkim, eurų arba dolerių iš 10 000 investuotų per mėnesį atrodytų visiška nesąmonė, ne? Bet pasižiūrim į CAGR, tai yra į dividendų kelimo vidurkį. Kaip mato, 10 metų vidutiniškas kelimas yra kažkas apie 12%. Tai yra kompanija 10 metų iš eilės vidutiniškai po 12% kėlė dividendus. 5 metų vidurkis yra apie 17%, o 3 metų vidurkis yra virš 21%. Tai jeigu mes pabandysim nupaišyti tokią mini tendenciją, tai mes pamatysim štai tokį judėjimą. Tai yra, mes turim tokį akivaizdų įsibėgėjimą. O dabar suraskit bet kokį online kalkuliatorių ir patikrinkit, per kiek metų tokia kompanija savo kelimo dėka aplenks kompaniją, kuri iškart moka, tarkim, 6% ir kelia tik po 2% į metus. Mano skaičiavimais per maždaug 11–12 metų. O jeigu jūs tokiai kompanijai duosit 20–30 metų laiko, tiek laiko turi mūsų jaunuoliai, tai po maždaug 20 metų, aišku, su sąlyga, kad kompanija išlaikys kelimo greičius, jūs turėsite apie 25% dividendinę grąžą iš savo investuotų pinigų. Na, o po 30–40 metų geometrinės progresijos dėka, jūs jau pradėsit matyti tikrus stebuklus, kuriais patikėt bus gana sunku. O jūsų aplinkiniai sakys kažką panašaus.
Jam tiesiog pasisekė, jis tiesiog teisingų momentų atsidūrė teisingai vietoje. Tie, kas sunkiai dirba dėl savo sėkmės, jie tokiais atvejais į tokius komentarus tiesiog reaguoja tyliai su šypsena. Primenu, jokių būdų nepriimkite tai už rekomendaciją pirkti arba parduoti VSM kompanijos akcijų, tačiau kaip realų pavyzdį pasižiūrim štai mano portfelyje statistiką. Turiu šios kompanijos savo portfelį, nupirkau truputį daugiau nei prieš metus, suspėjau prieš pernai metų dividendų kelimą, čia jisai nesimato, apsipirkęs prieš ex-dividend datą ir šis pirmas mokėjimas man įkrito jau su pernai metų pakelimu. Ir matot, štai šiais metais per paskutinį mokėjimą gavau jau su pakeltais dividendais plus 25% buvo pakelta. Atkreipkite dėmesį, štai čia aš fiksuoju, kiekvieną kartą, kai aš gaunu dividendus, aš fiksuoju, kiek tuo metu rinkoje yra starto dividendų yieldas ir kiek yra mano yield on costas. Jeigu jūs pasižiūrėsit, jūs pamatysit, kad laikau vos 2 metus šios kompanijos akcijas ir jau mano dividendinė grąža skiriasi dvigubai. Jūs, jeigu nueisit, nusipirksit, jūs gausit po 1,44, mes su jumis žiūrėjom, tuo tarpu aš šiais metais jau gaunu 3,2% dividendinę grąžą. Ir tai tik tai 1,5 metų laikymo. Jeigu kompanija sekančiais metais vėl pakels dividendus, dėl ko aš neabejoju, tarkim, tegul būna konservatyviau, kokie plus 20%, tai jau sekančiais metais mano grąža bus apie 3,8%, kol visi, kas perka, galimai vėl kažkas iki 2% gaus. Jau nekalbant apie tai, kad įprastai tokių kompanijų akcijų kaina irgi kyla. Kaip matot, vos 2 metus laikau šią akciją, o ji jau rodo apie plus 60% grąžos. Čia dar neįskaičius dividendų. Bet kaip sakoma, neužfiksuotas pelnas nesiskaito. Todėl aš kaip dividendinis investuotojas koncentruojas į būtent dividendų kilimo dinamiką. Tuo pačiu užaugusi kaina tarnauja kaip tam tikra saugos pagalbė, nes jei kompanija nei iš šio, nei iš to nuspręs visiškai pakeis savo dividendų politiką, tarkim, nustos taip stipriai auginti dividendus arba dar blogiau nuspręs iš vis juos sumažinti, tai aš turiu 160% atsargą priimti sprendimą atsikratyti šios kompanijos su pelnu. Grįžkim prie mūsų amžiaus grupių. Aš pradėjau rinkti savo dividendinį portfelį 2018 metais, būdamas 35. Aišku, jeigu galima būtų atsukti laiką, tai savo dividendinį portfelį pradėčiau rinkti dar 2008 metais, dar tada, kai pradėjau užsiimti tradingu. Tačiau laiko neatsuksi. Ir rytoj aš būsiu 1 dieną senesnis nei šiandien. Todėl visi, kas galvojate apie save taip, kad jau man per vėlu, aš jau pavėlavau, tai patikėkit, rytoj jūs 100% tapsit dar senesni ir kol kas dar nieks neatrado laiko mašinos, kad jūs galėtumėt grįžti atgal. Todėl geriausias laikas investuoti dabar. Visgi, jeigu man dabar būtų kokie tarp 20-30 metų amžius, jei galėčiau priskirti save prie jaunuolių grupės, aš net nežiūrėčiau į kompanijas, kurios moka iškart didelį procentą. Tačiau koncentruočiau savo portfelį būtent į tas kompanijas, kurių dividendų politikoje matosi, kad tos kompanijos planuoja dar ilgai ir dideliais tempais kelti dividendus. Pradžioje tai reikalaus kantrybės ir tikėjimo ateitimi, tačiau jau po 3-4 metų matysis širdį guodžiantis rezultatas. O po 50 metų jau pajus ne tik širdys, bet ir kišenė, kad sprendimas buvo priimtas teisingas. Palikim tos jaunolius ramybėje. Sekanti grupė, kurią mes su jumis aptarsim, yra seniorai. Prie šios grupės priskirčiau visus, kam yra virš 50-55 metų. Kaip prisimenat, kem 7 aš čia įrašiau, kad būtų toksai persipinimas, jeigu kažkas nežino, prie kokios grupės save norėtų priskirti. Aš savame suprantamai neabejoju, kad atrodote ir jaučiatės kaip jaunas ir energingas žmogus ir aš visiškai nieko prieš, jei jums 65, o laikot save 50. Aš, pavyzdžiui, galvoje užstrigau kažkur tai tarp 30 ir 35, bet čia nesmė. Senioro amžiaus grupės atstovui reikėtų suvokti, kad net jei jis ir suplanuos savo 20-30 metų į priekį investavimo laikotarpį, tai tam žmogui reikia pabendrauti su realybė ir nepamiršti, kad pasiekus 70-80 metų amžių, jeigu žmogus sugeba išlikti sportiškas, aktyvus ir geros sveikatos, tai reiškia, kad visą gyvenimą rūpinasi savo sveikatą ir tokiam žmogui labai pasisekė išsaugoti sveikatą tokiam amžiui. Nes galima labai rūpinti sveikatą, o likimas vis tiek sustatys viską taip, kaip numatyta. Sakyčiau taip, jeigu kažkam iš besiklausančių yra dabar 80 ir jūsų sveikata labai gera ir jaučiatės stiprus ir ne tik jaučiatės, bet ir realybėje taip yra, tai jums labai stipriai pasisekė. O tiems, kam jau apie 90, tai jie jau juda arčiau rekordo. Jeigu sąžiningai, tai nemanau, kad tarp žiūrovų yra žmonių, kuriems yra virš 80. Kaip ten bebūtų, reikėtų realiai įvertinti, koks laiko horizontas potencialiai yra prieinamas būtent jums ir remti savo skaičiavimus į būtent jums tinkančią situaciją. Tie, kam dabar yra apie 50-60 metų, būkim realistai, jūsų laiko horizontas ir potencialas yra 20 metų ir
prie geresnės sveikatos ir jei pasiseks gal 25 metai. Kodėl taip mažai? Na taigi spėju, senatvėje jūs norėsit nors truputėlį pasidžiaugti savo dividendais, atitinkamai pradėsit išsiiminėti pelnus, kol dar esate gyvi. Nebent, aišku, jūs jau pasiekėt visiškos finansinės laisvės ir jūsų tikslas jau dabar palikti anūkams gerą palikimą. Tada jums reikėtų sugrįžti atgal ir iš naujo pasižiūrėti, ką mes kalbėjome apie jaunuolius. Arba bent panalizuoti tai, ką mes toje aptarsim apie jėgų žydėjimo amžių. Jeigu aš toksai kada nors būsiu, tai yra jeigu Dievas duos gyventi iki 50-60 metų, o vėliau ir iki 80, tai planuoju koncentruotis į kompanijos, kurios iš karto moka startinį dividendų yieldą nuo 5, 6, galbūt 7 procentai startinė dividendinė grąža. Ir mane jau tenkins 2-3 procentų CAGR. Mažiau negu 2-3 procentai dividendų kelimo greitis man jau būtų signalas, kad kažkas ne taip su tos kompanijos dividendų politika. Kadangi vienas iš mano kriterijų, kurį savo įprogramavau į savo dividendų investavimo veiksmų algoritmą, tai yra reikalavimas, kad bet kurios kompanijos dividendai turėtų augti bent tiek, kiek yra ilgametė vidutiniška infliacija, kas yra maždaug tarp 2 ir 4 procentų. Ta mes jau visi ir taip žinom. Taip pat reikėtų nepamiršti, būtent mano atveju, su sąlyga, kad neįvyks koks nors force majoras, aš greičiausiai dar laikysiu tokias kompanijas, kaip mūsų jau aptarta Williams-Sonoma. Su Williams-Sonoma, aišku, galima būtų dar pamodeliuoti. Paimkim dar konservatyvesnį atvejį, kad Williams-Sonoma ne po 25 procentus kels kasmet, bet tarkim po 10 procentų kasmet. Per pusę mažiau negu jie dabar kelia. Tai jeigu jūs greitai prasuksit kalkuliatorių, po 20 metų mano dividendinė grąža bus 21 procentas iš Williams-Sonoma pozicijos. Na ir plus pelnas iš akcijų skirtumo. Prie seniorų amžiaus grupės nusprendžiau parodyti mano portfelyje pavyzdį netinkamos kompanijos. Kompanijos, kuri netilptų į štai šios aptartus seniorų kriterijus. Tai yra kompanija, kuri yra mano portfelyje, kuriai aš jau aktyvavau išėjimo strategiją, vadinasi jinai 3M ir jį laukia savo taško, kada uždarysiu poziciją ir užfiksuosiu pelną arba nuostolį, priklausomai nuo to, kokia kaina bus tuo metu. Šiuo metu 3M moka apie 3 procentų starto dividendinę grąžą, bet čia po to, kai jau jie sumažino dividendus, štai matot pas mane, matosi minus 50 procentų dividendų sumažinimas, prieš sumažinimą grąža buvo kažkas apie 5-7 procento, bet tie, kas pirko, jie matė štai tokį procentą. Ir kol aš turėjau šios kompanijos akcijų, tai dividendų kilimas buvo pakankamai tragiškas. Štai matot, po 1 procentą per metus jie kėlė. Netgi mažiau negu 1 procentas. Todėl remdamasis į savo dividendinio investavimo veiksmų algoritmo taisyklės, aktyvavau išėjimo strategiją, būtent dėl to, kad jie sumažino dividendus. Ir atėjus laikui, mano pozicija bus uždaryta, o atlaisvinti pinigai bus reinvestuoti į kitą kompaniją. Taigi, jeigu prisimenat mūsų seniorų kriterijus, turi būti bent 5 procentai startinė dividendinė grąža ir turi kelt bent po 2-3 procentus. Tai ši kompanija jau dabar nebetelpa į tokį strategiją, į tokį pasirinkimą. Jeigu aš dabar būčiau senioru, tai jau 3M man pro filtrus nepraeitų. Kažkada prieš 3 metus, kai aš šią kompaniją savo pasirinkau, nusipirkau šios kompanijos akcijų ir netgi buvau apie 3M įrašęs atskirą tokį video epizodą. Įmesiu jums nuorodą kažkur, štai čia turėtų atsirasti, kas nematėt, galėsit pasižiūrėti. Ten aš padariau tokią išsamią šios kompanijos analizę. Dar tada tais metais jų CAGR atrodė maždaug štai taip. Tada aš nusipirkau savo 3M kompanijos akcijų portfelį, aiškiai suvokdamas rizikas ir tikėdamas, kad 3M susitvarkys su savo teismais dėl ausų kamštukų ir FAS scheminių medžiagų teismais. Bet yra kaip yra, ne? Kompanija vis tik nesugebėjo susitvarkyti ir dabar jie sumažino dividendus. Rodo jums šį pavyzdį tyčia, kad negalvotumėt, kad dividendinis investavimas yra kažkoks tai rožėmis klotas investavimas. Todėl manau, kad svarbu paanalizuoti ne tik gražias pūkuotas ir rožinės pozicijas mano portfelį, bet ir tas, kurios nuėjo ne visai pagal planą, kurio aš pats tikėjausi. Kai mes aptarinėjom Facebook grupiai, kur renkasi dividendiniai investuotojai, štai tokį dividendų mažinimą, tai vienas iš diskusijos dalyvių pasakė labai tokį įdomų momentą. Kas nežinot, prieš sumažindami dividendus, kompanija iš pradžių atskyrė dalį savo verslo ir gimė tokia kompanija pavadinimu Solventum. Įvyko spin-offas, taip vadinamas, ne? Ir visi, kas turėjo 3M akcijų, jie gavo Solventumo akcijų. Nemokamai. Čia toks procesas, taip jisai vyksta. Tai tie, kas turėjo 3M, gavo Solventumo, o vėliau dividendai buvo sumažinti. Tai kaip minėjau, tas žmogus Facebook grupės diskusijų, jisai paminėjo, kad pinigai, kurie buvo gauti Solventumo akcijomis, atpirko galbūt kokius 3 metus į priekį to dividendų sumažinimo iš 3M. Todėl čia dar yra, aišku, didelis klausimas, ar šitą kompaniją nuvylė savo dividendinius investuotojus, ne? Bet
yra kaip yra, aš turiu aktyvuoti savo dividendinio investavimo veiksmų algoritmą ir aktyvuoti išėjimo strategiją. Dabar, kad nebūtų nesusipratimo, kad kažkas, kas vis tik neklauso visų mano įspėjimų ir iškart bandys bėgti ir kuo greičiau pardavinėti savo 3M, tai visų pirma, dar kartą kartuoju, tai nėra rekomendacija. Antra, tai, kad aš sakau, kad aš aktyvuoju savo išėjimo strategiją, tai dar nereiškia, kad aš pats jau tuoj greitai rytoj eisiu ir parduosiu. Išėjimo strategija pas mane tai yra visas procesas, jisai kartais gali užimti iki netgi metų, kol aš surasiu tinkamą vietą, kol aš išanalizuosiu iki pat galo tą kompaniją. Yra situacijų, kai kompanija sumažina dividendus ir man visa mano analizė baigėsi tuo, kad aš netgi dar daugiau daperku tos kompanijos akcijų. Todėl būkit atsargus, kai jūs klausotės tokių video epizodų, kaip kad ir šitas, ne? Kai kažkas sako, reikia išėti. Visada naudokit savo dividendinio investavimo veiksmų algoritmą. Beje, Facebook grupė, apie kurią mes ką tik kalbėjom, aš jos nuorodą paliksiu šio video komentaruose. Jeigu jūs dar nesat prie jos prisijungę, tai ko jūs dar laukiat, junkitės, ten vyksta diskusijos, ten aptarinėjom dividendinį investavimą ir šiaip yra pakankamai nemažai dalyvių, kurie dalinasi labai naudinga medžiaga ir kviečiu jūs irgi ten jungtis ir dalintis savo patirtimi ir arba mokintis, jeigu jūs esat visiškai naujokai. Taigi grįžtant prie mūsų seniorų, aš tikiuosi, kad man pavyko šiuo 3M pavyzdžiu parodyti, kad reiktų būti atsargiems, kai renkatės kompaniją, kuri moka iškart didelius starto dividendus, reikėtų atsargiai pasigilinti, ar tai nėra dividendiniai spąstai, kad investavus nebūtų taip, kad jau po pusės metų sužinote, kad kompanija mažina dividendus, o jums nebeliko laiko, nes jūsųgi laiko horizontas netoks ir didelis kaip jaunuolio, ne? Neturit laiko laukti, kol jie susitvarkys su savo problemomis, neturit laiko aktyvuoti išėjimo strategiją, išvis neturit laiko, ne? Reikia būti atsargesniems ir neskubėti vien tik tai šokti dėl to, kad moka iškart didelį dividendą. Todėl vėlgi, atsargiai gilintis į kompanijos dividendų politiką ir naudoti savo dividendinio investavimo veiksmų algoritmą. Aiškiai suprast, aiškiai žinot, ko jūs ieškot. Ir vėlgi, jeigu jums virš 50, suraskit bet kokį online kalkuliatorių ir paskaičiuokite, koks kompanijos išmokamų dividendų augimo greitis jums tinka tam, kad tilpti į jūsų laiko horizontą. Taip jūsų paieškos laukas, atsakant į klausimą, o tai kuri kompanija tinka jums, jūsų paieškos horizontas labai stipriai susiaurės. Taigi išvada, kai aš būsiu virš 50, aš pradėsiu po truputėlį savo portfelį perkoncentruoti būtent į tokias kompanijas, kurios tuo momentu moka didesnį dividendą ir man pakaks bent 2-4% metinio dividendų augimo greičio. Na ir savame suprantama, kadangi aš jau dabar investuoju, tai mano portfeliu jau bus kažkokių tai kompanijų, kurios jau turi užaugusį yield on cost. Seniorų amžiaus grupės atstovams gerų kompanijų tikrai įmanoma surasti. Vienas iš pavyzdžių – Southern Company. Kaip matot, kompanija stabiliai moka dividendus ir pastoviai jos kelia vidutiniškai po štai 3 maždaug procentų. Kai aš šios kompanijos akcijų pirkau 19 metais, startinis dividendų yieldas buvo kažkas tai apie 5%. Dabar jūs gausit maždaug 4%. Tačiau štai mano atveju, per tą laiką mano asmeninė grąža, tas vadinamas yield on costas, užaugo iki maždaug 6,3%. Ir vėlgi, nors aš nesiruošiu niekada parduoti savo dividendinių kompanijų akcijų, išskyrus situacijas, kai pagal dividendinio investavimo veiksmų algoritmą sąlygas aš priverstas aktyvuoti išėjimo strategiją, apie kurią mes jau kalbėjom. Tai man ir nelabai rūpi tas plus 100% slenkantis pelnas. Nors aišku neslėpsiu, maloniau žiūrėti, kai portfelė žali procentai. O ir jeigu kompanija vieną dieną nuspręs kažkaip pakeis savo dividendų politiką, mano išėjimo strategija bus lengviau įgyvendinama. Primenu dar kartą, tai jokių būdų nėra rekomendacija, maža to, jei galvosite, kad ir jums į portfelį reikalinga Southern Company, tai tuo labiau manęs klausytis negalima, nes aš galiu būti šališkas turėdamas šios kompanijos akcijų savo portfelį. Judam toliau prie jėgų žydėjimo amžiaus grupės. Aš tyčia palikau šią amžiaus grupę pabaigai, kadangi tai yra grupė, prie kurios aš priskiriu šiuo metu save. Be to, YouTube statistika mano šio kanalo rodo, kad didesnė dalis šio kanalo žiūrovų patenka būtent į šią amžiaus grupę. Ir aš sakyčiau, taip galima būtų apibendrinti ir visą situaciją Lietuvoje su investuotojais. Arba išvis su žmonėmis vidutiniškam jaunuoliui vėjas galvoje ir jie net negalvoja apie investavimą. Na, o seniorams, kurie susimastė apie investavimą tik dabar, būdami virš 60, dažnai atrodo, kad jiems jau per vėlų ir dėl šios priežasties jiems sunkiau prisiversti pradėti. Na, bet nesvarbu, laikot jūs save jaunuoliu arba senioru, jeigu jūs žiūrit dabar šį mano epizodą, reiškia, jūs domitės investavimu, reiškia,
jau aplenkit vidurkį, net jei dabar nei vienos akcijos nenupirkot savo į portfelį. Taigi, ką aš pats darau šiuo metu savo portfelį? Aš savo ieškau ir po truputį pastoviai pildau savo portfelį kompanijomis iš abiejų grupių. Mes su jumis jau aptarėm Williamsono kompaniją, tokių turiu dar kai kurias irgi prie panašios grupės priskiriu, kurios iškart moka mažesnį dividendą, liktais atrodo beprasmiškai mažą, bet labai greitai kelia dividendus. Ir turiu, kaip mes aptarėm, jau Southern Company kompanijų, irgi kelias, kurios jau iškart mokėjo tada, kai aš pirkau didesnį dividendą ir augina juos po 2–4%. Bet štai čia dabar aš akcentą darau ir koncentruojas į kompanijas, kurios nuo starto moka kažkur tai nuo 2–4%, bet jos man turi kelt dividendus po 4,9%. Štai tokiam tarp. Vienas iš pavyzdžių mano portfelėje tokios kompanijos yra Johnson & Johnsonas. Štai matot, laikau šios kompanijos akcijų nuo 2020 metų ir po truputėlį dasipirkinėjau, kai mano dividendinio algoritmo diversifikacijos taisyklės leidžia man tai daryti. Mano užsipirkimo vidurkis arba kainų skirtumas pastoviai svyruoja, tai aš esu pliuse, tai aš esu minuse, štai matot, tai štai nedideliam pliuse, tai mažiam minuse, šiuo metu yra minus 6%, tai aš skaitau, čia yra tokios visiškos normos rėmose, ne? Tuo tarpu dividendų kelimas yra būtent toks, kokia man reikia. Startuojam štai mes nuo maždaug 2,4%, o dividendų kelimas yra kažkur tai tarp 5–6–7%. Vėlgi, turiu pasikartot, tai nėra rekomendacija ir rodo jums kelias savo portfelio pozicijas ne tam, kad pasigirti, bet tam, kad sutiktumėte su manim. Situacijų gali būti skirtingų ir jums reikia atsargiai apmastyti, kas tinka būtent jums. O jeigu jūs pasirinkote kažkurią tai kompaniją savo portfelį tik todėl, kad jūs pamatėte kažkurį youtuberį pasakojantį apie dar vieną kompaniją, kurią jis laiko savo portfelį, jūs darote klaidą. Tam, kad sėkmingai investuotumėte, o investavus ramiai miegotumėte, o ramiai miegant atsikeltumėte su gera nuotaika, prisimindami savo dividendinį portfelį, jums reikalingas nuosavas dividendinio investavimo veiksmų algoritmas. Veiksmų algoritmas, kuris jums leis aiškiai suprasti, kokių kompanijų ieškot, aiškiai suprasti rodiklius, kuriuos jūs norit pritaikyti savo paieškai, būtent savo situacijoje, kuris jums leis atfiltruoti iš tūkstančių kompanijų tai, ko būtent reikia jums. Ir galiausiai prieiti prie konkretaus veiksmo. Nes kokia prasme iš to didelio žinių kiekio, jei tos žinios nėra taikomos ir žmogus taip ir nepasiryžta priimti sprendimo. Jeigu jūs jau tokį veiksmų algoritmą savo surašėte, tada aš nuoširdžiai už jūs džiaugiuosi. Jūs anksčiau ar vėliau skinsit savo dividendinio portfelio vaisius. Jūs kviečiu jungtis prie DV bendruomenės. Jau minėjau, šio video aprašyme paliksiu nuorodą į dividendinio investavimo Facebook grupę. Kviečiu dalyvauti toje grupėje arba jeigu jums yra alergija nuo Facebook'o, tai kviečiu tada tiesiog šio video komentaruose dalinti savo nuomonę, pasidalinkit savo portfelio kryptim, kurios amžiaus grupės atstovų save laikote, kokio tipo dividendinės kompanijos dominuoja jūsų portfelėje, rašykit šio video komentaruose, galbūt ieškot kad būtų kuo didesnis procentas iškart ir jums nesvarbu arba nesutinkat su tokia mano gradacija, man būtų įdomu sužinoti, kokią gradaciją pagal amžių jūs surašytumėt. Pasidalinam mintimis, pabendraujam. Jeigu jūs dar žiūrite šį epizodą ir dar neatsijungiat, aš nekviesiu atsidarinėti sąskaitą apie kokį nors brokerį ir tikrai nereklamuosiu jokių brokerių. Kadangi tam, kad pradėti dividendinį investavimą, reikia iš pradžių tiksliai suprasti, ką darai. Kitaip linksmas ir nuotaiką keliantis dividendinis investavimas gali pavirsti tikrą kančią ir atimti iš jūsų miegą. Taigi, jeigu esate visiškas naujokas ir žiūrėdami šį epizodą vis galvojat, apie kokį čia veiksmų algoritmą tas Povilas šneka ir kaip man savo tokį sukurti, jei aš esu visiškas naujokas, kaip nepasikleisti informacijos vandenynuose, jums aš galiu pasiūlyti du kelius. Pirmas kelias yra nemokamas, bet reikalaujantis daugiau laiko. Štai čia kažkur kampe atsiras nuoroda į video epizodą, kuriame aš pateikiau 3 žingsnius step by step, žingsnis po žingsnio, nuo ko pradėti, ką daryti ir kaip judėti visiškam naujokui. Jeigu atliksit visus žingsnius tame video epizode ir judėsit tikslingai, aš jums garantuoju, kad po metų pusantrų prisiminsit šį video epizodą jau su šypsena. Jeigu nuoroda jums čia neatsiras, įmesiu aš ją į komentarus. Šis kelias skirtas labiau turbūt jaunuolio amžiaus grupiai, kur laisvo laiko yra daugiau negu pinigų. Antras kelias tiems, kas nori smarkiai sutaupyti savo laiką ir nekartoti tų klaidų, kurias padariau aš. Ir tiesiog perimti svetimą patirtį. Jūs aš kviečiu prisijungti prie dividendinio investavimo mokymų, kur visi, kas ateis į tuos mokymus, per maždaug
2,5 mėnesio sukurs savo nuosavą dividendinio investavimo veiksmų algoritmą. Ir jūs arba pabaigsit kursą su savo veiksmų algoritmu, arba tiesiog iškrisit iš kurso. Per vidurį nebūna pas mane. Ir tuo pačiu visiems laikams atsikratysit informacinės košės galvoje jausmo. Čia kai galvoje visiška košė ir jaučiatės tarsi ežiukas rūke. Suprantat, kad žinot daug, o ką su tą informaciją daryti ir kaip prieiti prie konkretaus veiksmo, neaišku. Kam įdomu, sekanti grupė prasideda štai rugsėjo 9 dieną. Registruotis galima jau dabar, kadangi jūsų dar laukia paruošimojo užduotys ir registracijos priimamos iki rugsėjo 1 dienos. Tačiau jeigu jūs žiūrite šį video epizodą jau po 9 rugsėjo dienos ir jau nespėjot užsiregistruoti į kursą, tai kviečiu tiesiog perėti į divai.lt puslapį ir patikrinti, kada planuojamas sekantis kursas. Mes stengiamės organizuoti bent 3 kursus per metus, tai tikrai greičiausiai surasit kažkokį tai sekantį. Taip pat noriu iškart įspėti tuos, kas galvoja, va dabar, kada nors vėliau galbūt užsirašysiu. Kurso kainą pastoviai keliam kasmet ir nuolaidas darom labai retai. Kai tik startavo kursus, buvo žmonių, kurie skundėsi, kad kursas per brangus, o vėliau tie patys žmonės įstojo jau sumokant didesnę kainą. Todėl netidėkit sekančiam kartui, jei kurso sąlygos jums tinka, nežiūrėkite į kainą, stokit. Dauguma kursą baigusių žmonių vėliau atsiliepimuose rašo, kad gailisi, kad neįstojo anksčiau ir kad kursas vertas žymiai daugiau nei kaina, kurią prašo Povilas. Štai čia surasit atsiliepimus, galėsit patys paskaityti. Taigi, tikiuosi, kad šis video epizodas buvo naudingas ir tikiuosi, kad man pavyko sukelti jums minčių. Jeigu jų tokių atsirado, rašykite šio video komentaruose, junkitės prie Facebook grupės. Prenumeruoti šio kanalo aš jūsų nekviesiu, nes jeigu mano teikiamas turinys jums prie širdies, jūs anksčiau ar vėliau taip ar taip užsiprenumeruosit. Už ką aš jums iš anksto ir dėkoju. Taigi, sėkmės investavime ir iki sekančio karto.